Penktadienio rugsėjo 16 dienos laidoje prie švietimo ir ugdymo įstaigų esančių pėsčiųjų perėjų pastatytos vaizdo stebėjimo kameros. Šiandien startuoja Europos judumo savaitė, kurio šūkis "Judėk laisviau". Liepų bibliotekoje pristatyta Romualdo Kasmausko knyga "Raitomis ant Pegaso". Policijos pareigūnai rugsėjo 1–9 dienomis vykdė prevencinę priemonę prie švietimo ir ugdymo įstaigų esančių pėsčiųjų perėjų. Prevencinės priemonės metu užfiksuota 60 kelių eismo taisyklių pažeidimų. Viešosios tvarkos skyriaus pareigūnai taip pat stebi, kaip tėveliai išleidžia vaikučius prie mokyklų. Vairuotojai turi žinoti, kad stabtelėti ir išleisti keleivius pėsčiųjų perėjoje ir arčiau kaip 5 metrų atstumu prie jos yra draudžiama. Deja, rūpindamėsi savais vaikais, dažnai pamirštama apie kitus. Situacija išties yra neraminanti. Nors ir pasibaigė jau budėjimas prie mokyklų, tačiau dėmesys eismo saugumui išlieka. Ir kai kurie atvejai tiesiog nekelia džiaugsmo ir yra ypatingi. Nes šiuo laikotarpiu nustatėm ne vieną pažeidimą, kuomet tėvai nepaiso apskritai jokių taisyklių, nekalbant apie tai, kad pirmiausia tai yra, turėtų rūpėti vaikų saugumas. Juk negalima sustoti važiuojamoje dalyje, negalima sustoti perėjoje ir išleisti vaikus. Visi kalbame, visi rodome didelį dėmesį, tačiau pirmiausia turėtų būti iš šeimos, iš artimos aplinkos. Juk tėvai išleidžia savo vaiką, jie turi skiepyti pavyzdį, rodyti, nes tada atsiranda prieštaravimai. Ir kuomet klausime ne vieno atveju, kada nustatėme šios pažeidimus, kreipiamės į mamas ir sakom, na kodėl toks neatsakingas požiūris, toks elgesys, na nieko čia tokio. Ai, čia tik tai momentinis dalykas. Tikrai reikia būti atsakingiems, reikia pradėti nuo savęs, nes vaikų saugumas turi rūpėti visiems mums. Ir tų situacijų tikrai yra sudėtingų ir kelia nerimą. Taip, kad būkime atsakingi, matykime, žinokime, žiūrėkime. Vaikų saugumas mūsų visų rūpestis. Tai yra svarbu visiems tėvams, pedagogams, savivaldybei. Ir šiemet labai džiugu, kad perėjose budėjo ne tik Šaulių sąjunga, ne tik policijos rėmėjai, ne tik policijos pareigūnai, prisidėjo Raudonojo kryžiaus atstovai. Kalbėjome su viena kita mokykla ir mokyklų bendruomenės darbuotojai išėjo ir savo kiemuose žiūrėjo ir gatvėse. Tai tikrai rūpi mums visiems, bet pirmiausia norėčiau kreiptis į tėvelius. Būkim atsakingi, tikrai suspėsime, tikrai vaikas pasieks mokyklą saugiai, jeigu mes patys būsime atsakingi. Nereikia pažeidinėti taisyklių ir nereikia sulaukti nelaimingų atvejų. Tie karštie taškai dar bus tikrinami, žiūrime. Iš tikrųjų, tie karštie taškai, tiek Liaudės gatvė, tiek prie Ryto progimnazijos Pavasario gatvė yra aktuali ir labai mums jinai rūpi. Ir mes kartas nuo karto tikrai kreipsime dėmesį ir tai bus tikrinama. Pirmiausia, tai noriu apeliuoti į tėvų, į vairuotojų sąmoningumą. Ir nėra esmė nubausti, nustatyti daugiau pažeidimų. Didžiausias dalykas yra, kad vaikai būtų saugus, kad nekiltų problemų jų saugumui. O jau yra nubaustų? Kad ir kaip nesinorėtų apie tai kalbėti, dėja už itin grubius pažeidimus esame taikę administracinio poveikio priemonės. Nes esmė tai yra, kaip sakau, grubūs tie pažeidimai. Išleidžia vaiką važiuojamoje dalyje, išleidžia vaiką pėsčiųjų perėjoje. Na, ar problema sustoti saugiu atstumu, vaikui paaiškinti, pasakyti, tai bus tas geras pavyzdys, tikrai nesutaupysim laiko. O jeigu avarinė situacija, o jeigu paklius ir įvyks eismo įvykis ir bus sužalotas vaikas. Kokia tai kaina? Tai tiesiog tik tai didžiai dalimi viskas priklauso nuo požiūrių. Laiko nesutaupysim, niekur nenuskubėsime. Kėdainiai nedidmiestis ir čia kamščių ypatingų nėra. Jeigu mes laikysimės kelių eismo taisyklių, tikrai čia didelės bėdos nėra. Viešosios tvarkos skyriaus vedėja Danutė Mikolaitė prašo gyventojų laikytis kelių eismo taisyklių. Ir nors pareigūnai bei savanoriai prie perėjų nebudė, pastatytos kilnojamosios stebėjimo kameros. Šiųmetės Europos judumo savaitės tema "Bendrauk lengviau", o šūkis "Judėk laisviau". Tad rugsėjo 16–22 dienomis ne tik ugdymo įstaigose, bet ir įvairiose bendruomenėse organizuojami dviračių ar pėsčiųjų žygiai, sportinės varžybos ir kiti sveikatinimo renginiai. Jau 20-metį šią iniciatyvą remiantis Kėdainių visuomenės sveikatos biuras pakvietė kėdainiečius aktyviai dalyvauti šios akcijos renginiuose. Europos judumo savaitė jau yra gyvas renginys 20 metų. Europos komisija pirmą kartą inicijavo, siekdama, kad žmonės tvariau naudotų energijos šaltinius, kurą, kad mažiau būtų taršos, o mūsų rajono savivaldybėje iš tiesų bus pakankamai daug renginių, kuriuos pasirinko pačios ugdymo įstaigos, pačios bendruomenės, pačios seniūnijos. O didieji renginiai, kurie skirti visiems visuomenės nariams, tai yra organizuojami du per visuomenės sveikatos biurą, tai šiaurietiško ėjimo žygis, kuris vyks 20 dieną 17 valandą. Visų laukiame prie visuomenės sveikatos biuro ir prašymas būtų, jeigu turi kas inventorių savo, tai būtinai atsinešti, nes manome, kad bus tikrai pakankamai gausiai dalyviai susirinks pakankamai gausiai. Tai tiesiog turime tokį prašymą. Kitas renginys, kuris vyks pietų pertraukos metu, tai visuotinė mankšta pertraukos metu vyks Knypavos rinkos aikštėje 21 dieną 12 valandą. Labai kviečiame prisidėti ypatingai tų įstaigų, organizacijų, darbuotojų, specialistus, kurie dirba visiškai netoli tos vietos, kad jie galėtų pėstute ateiti ir galiausia grįžti. Ir pietų metą tiesiog turėti kitokį aktyvumą, kitokį laisvalaikį, kitokį poilsį. Ir iš ankstinės registracijos praktiškai nedarome. Tai bus visiškai gyvi renginiai, į kuriuos labai kviečiame. Ir taipogi prašome prisidėti visas seniūnijas, kadangi iš projekto, kuris vyko ankstesnių periodų, sveikos gyvensenos skatinimas Kėdainių rajone, kiekviena seniūnija gavo po 20 porų šiaurietiško ėjimo lazdų, tai aš manau, kad kiekvienoje seniūnijoje tokie organizuoti žygiai galėtų vykti. Ir galėtų vykti nebūtinai vieną kartą tik tai, bet galėtų vykti galbūt ir kiekvieną dieną skirtingose vietose. Čia viskas priklausys nuo organizacinių turbūt gebėjimų ir noro. Lygiai taip pat savivaldybės mastu bus vykdomi vienos dienos rinkimai žmonių, kurie daugiausia nužingsniuos per dieną. Tai dienos iššūkiai bus ir informaciją reikėtų sekti detalesnę dėl šito žygio konkurso arba žingsnių konkurso savivaldybės internetinėje svetainėje, tinklalapyje ir visuomenės sveikatos biuro internetinėje svetainėje taipogi rasite šitą informaciją. Tai bus išrinkti 7 daugiausia nužingsnevę atskiromis dienomis dalyviai ir be abejo jų lauks paskatinimosios dovanėlės. Būtent tokie renginiai, tokios akcijos jau vyksta 20 metų. Ar mato tos pokyčius? Vat matom jaunimą su paspirtukais mėgsta, galbūt dviratininkų taip pat daugėja. O būtent kokios yra tos alternatyvos iš tikrųjų automobiliams? Tvarus naudojimas tai reiškia, kad žmonės turi pasirinkti švarias priemonės, švarias aplinkai, žalias priemonės vadinamasias. Tai yra visos galimos priemonės - paspirtukai, dviračiai, galiausiai ėjimas pėstute, jeigu tai yra atstumas nedidelis. Jeigu žiūrėsime Kėdainių miestą, tai atstumas tikrai yra pakankamai nedidelis, lyginant su didmiesčiais. Jeigu didmiestyje gyvenantis žmogus sakytų, kad čia yra visiškai čia pat darbas prie namų arba namai prie darbo, tai Kėdainiuose sakoma, kad jau toli. Tai iš tiesų turbūt reikėtų įsivertinti realiai ir be abejo pats judėjimas turėtų prasidėti nuo ėjimo. Ne nuo bėgimo, ne nuo nedidelių maršrutų atstumų, ne nuo maratonų, pusmaratonių. Žmonės kartais mėgsta daryti tokius iššūkius kardinalius, bet viskam reikalingas pasiruošimas. Ir pirmiausia, jeigu nori būti žmogus sveikas, jis nuolatos turi judėti, jis nuolatos turi vaikščioti. Ir tik tai tempas gali būti skirtingas, o sparčiai praėjus tam tikrą kilometrų skaičių mes pajusime be abejo geresnį ir savijautą. Ne tik, kad tvariai judėsime, bet ir dėl savo sveikatos mes padirbėsime. Ir na, mūsų ir širdutė padėkos iš tikrųjų, ir kraujospūdis bus normalesnis, jeigu mes naudosimės savo potencialu, o ne ištisai sėdėsime automobiliuose. Ir savivaldybė be abejo, kaip ir kiekvienais metais, kaip ir visa Lietuva, kaip ir ES miestai, minėdami šitą savaitę, tai 22 dieną, skatina naudotis viešuoju transportu. Išsėsti iš savo automobilių ir pasinaudoti viešuoju transportu, kas be abejo yra kur kas naudingiau aplinkai, nei važiavimas automobiliais po vieną. Mikolaus Daugšos viešosios bibliotekos Liepų filiale pristatyta kraštiečių Romualdo Kasmausko, ilgamečių Lietuvos nepriklausomų rašytojų sąjungos ir Kėdainių Varsnos literatų klubo nario knyga Raitomis ant Pegaso. Taip, šiandien prisiminsim kraštietį, amžinatilsi Romualdą Kasmauską, literatų klubo Varsna narį. Ir šiandien pristatysim jo knygelę Raitomis ant Pegaso, jau 5 jo knygelę. Labai smagu, kad ją išleido dukra jo, Dalia Kasmauskaitė, kaip tik šiandien svečiuosis pas mus Kėdainiuose ir prisiminsim jo gyvenimą, jo kūrybą. Jums teko su juo bendrauti? Taip, teko, ir buvo literatų klubo labai veržlus narys, visada mus prajuokindavo savo veržlumu, savo ryžtu, savo tokiais stipriais įsitikinimais ir reiškimais jų. Jo poezija labai gyvenimiška, labai kasdieniška. Iš tikrųjų, tiesiog pasakojimai jo kasdieninio gyvenimo įspūdžių, patyrimų ir tremties, ir visokių baisių dalykų prieškario ir pokario. Ir labai daug lyrikos, labai gražių žodžių moterims. Kėdainių krašto literatų sambūrio Varsna vadovė Genovaitė Reikėnė Romualdą prisimena kaip ypatingą žmogų, asmenybę. Romualdas asmenybė iš tiesų. Jis atėjo pas mus su didelė energija, su dideliu kūrybos potencialu, kadangi jis tais pačiais metais, 1998 metais, spalio mėnesį, jau išleido knygą. Spalio 16 mes ją pristatėme čia toj bibliotekoje. Tai puikus žmogus, puikus draugas. Jis yra parašęs tai bibliotekai, nu toks patosas pasibuvo. Tai bibliotekai parašęs klubui eilėraščių. Romualdo Kasmausko, kokia buvo poezija? Kokie jo eilėraščiai? Jo labai drąsus, labai pakeliantis, nebuvo minorinių tokių, labai jautriai rašė, ką aš dabar va šiandien paskaičiau, labai jautriai rašė apie savo tėvą, apie savo mamą, dėkoja tėvui už namus, vat, už žodį namai, labai va tokie gražūs įsireiškimai, o šiaip jau labai drąsi poezija, labai pakelianti. Tokia, koks ir jis buvo. Knygą išleido dukra Dalia Kasmauskaitė. Tai yra gana toks misnis dalykas. Tėvelis po išėjimo atėjo į sapną ir pasakė, kad išleistų jo knygą. Ir netgi nurodė rankraštį, iš kurios tai padaryti. Ir kokia tai knygelė? Ką ją sudėjo? Tai yra iš rankraščių. Tėtis po išėjimo paliko visą pluoštą rankraščių didelės ir iš tos knygos, kurias jisai spausindavo eilėraštį spausdinimo mašinėle. Ir po to suriždavo, žinote, kaip studentai diplominius kažkada riždavo, ir tų rankraščių liko bent 6 tokios knygos, ir jis nurodė knygos spalvą, ir kad skirtukas įdėtas tam tikros spalvos, ir kad iš tos knygos išrinkti ir išleisti knygą. Ir kadangi tas rankraštis vadinasi Raitomis ant Pegaso, taip ir knygelė buvo pavadinta Raitomis ant Pegaso, ir ji buvo išleista pirmųjų išėjimo metinių proga. Ten tik eilės ar ir pasakojimas apie tėvę? Knygelės pradžioje yra pasakojimas, nes kaip tik 2021 metais yra, tiesiog mano dukra, jo anūkė, dalyvavo Kaunas Europos kultūros sostinė projekte ir jį pakvietė kartu su jaunimu papasakoti apie jo gyvenimo tarpsnį, kuomet jis kalėjo 9 forte, būdamas 14 metų, ir ten yra įdėtas būtent tas jo pasakojimas iš to projekto apie jo gyvenimą. Jūs kokį prisimenate tėvelį? Koks jisai? Atlaidus labai. Ką be kažkas be padarytų, jis visada niekada nekeldavo balso. Absoliučiai susitvardantis žmogus. Neatsimenu, kad jis būtų dėl ko nors pakėlęs balsą. Jisai tiesiog nutilėdavo, arba jeigu tai jau situacija, kad kažkaip ten kažkas iš jo ko nors, jis tiesiog išeidavo iš kambario. Jis galėdavo išeiti iš kambario, išlipti iš automobilio, bet niekada nesiveldavo į konfliktą. Tai yra, jeigu taip trumpai, absoliučiai nekonfliktuojantis žmogus. Jeigu reiktų išskirti kelias eilutės iš tėvelio kūrybos, ar turit va tą svarbiausią? Tiesiog ten daug yra, kurios labai gilios, bet va tiesiog šiandien kaip tik pacitavau jo tokie ir aš manau labai tinkančius žodžius, kurie tinka šiam laikmečiu, šiem metam, ypač o buvo metai kaip vaistai, nors kartus jie reikėjo gerti. Knygoje rašyti labai aktualūs ir šiandien Romualdo Kasmausko žodžiai. Karas įtraukia visus. Kai tarpusavyje kariauja didžiosios valstybės, niekas negali likti neutralus. Užtenka pabūti liudininku, tik kažką pamatyti, tik praeiti pro šalį, reiškia, tu esi dalyvis. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Džiaukitės norima šypsena. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 1342, telefonas 8-609-12285. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojos, visai neklauso. Alio, Antanas, tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Rugsėjo 16-ąją, 16:30 Kėdainių Mikolaus Daugšos viešojoje bibliotekoje vyks renginys Miškininko diena. Algimanto Liūžos fotografijų ir Aurelijos Ozolinės piešinių paroda Lietuvos miškuose. Kraštotyrininko Ryto Tamašausko pranešimas Kėdainių krašto miškų pavadinimai. Lietuvos agrarinių miškų mokslų centro doktorantė Vilma Živatkauskėnė Nevėžio slėnio gojeliai agrarinė miškininkystė. Įspūdžiais apie savo darbą dalinsis Kėdainių miškininkų bendruomenė. Kėdainių krašto muziejaus tradicinio amatų centre Arnetų name rugsėjo 16:14:30 atrask natūralius skonius ir spalvas. Natūralų ir sveiką maistą pristatys Serafinų šeima iš Dotnuvos. Jėninos Monkutės-Marks muziejuje galerijoje rugsėjo 16-17 val. Atidaroma Lietuvos dailininkų grupės individualistai tapybos paroda Spalvų atgaiva. Rugsėjo 19-ąją, spalio 19-ąją dienomis Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre Jėninas Čemėrėnės iš Kupiškio rajono siuvinių paroda Gėlėtos godos. Kėdainių Mikolaus Daugšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos kiemelėje arba 3 aukšto salėje rugsėjo 22-17 val. Susitikimas su poetu, eseistu, prozininku Donaldu Kajoku. Kėdainių Mikolaus Daugšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos aikštėje rugsėjo 24 dieną 14 val. Bibliotekos salėje arba kiemelyje vyks susitikimas su daktaru Jokūbu Fišu, autoriaus knygos Aštrūs protas veikame kūne pristatymas. Mikolaus Daugšos viešojoje bibliotekoje Arkos galerijoje eksponuojama dainuojamosios poezijos festivalio ant Nevėžio kranto archyvų fotografijų paroda. Paroda vyks iki rugsėjo 30 dienos. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija.